Noriu papasakoti, dėl ko šiandieną susitikome. Pirmiausia, aš pristatysiu vedlius, pasimatuosime, kiek iš mūsų mokytojai esame jau vedliuose turėję ar turintys licenzijas. Labai smalsu suprasti, kiek mokytojų dar tik susipažįsta su vedliais. Ir tada mano kolegė Silvija jum pristatys mūsų vedlių programą jau platformoje. Patį įrankį parodysim ir parodysim visus funkcionalumus, kas talkina kasdieniame darbe su mokiniais. Tad nieko nelaukus, dalinuosi ekranu ir noriu tikrai pasidžiaugti, kad šiandien mokytojai turim galimybę ne tik tais pradėti nuo tokio skambaus šūkio, kaip vedliai yra vienintelė programa, kuri padeda pasiruošti, bet ir labai noriu akcentuoti kūrybiškumą ir laiko taupymą. Jau kas, bet vedliai tikrai galvoja, kaip mokytojams darbo metu su vaikais prie kompiuterių suteikti kuo didesnį ramybę ir sutaupyti jūsų laiko. Noriu pasimatuoti, kiekgi mokytojų šiandien čia susirinkusių jau turi vedlių licenzijas ir paprašysiu mano kolegės Silvijos pasidalinti apklausa. Būtent Zoom pokalbių lange jums pasirodys apklausa su galimybė pažymėti, ar šiuo metu turit galiojančią licenciją, ar dar tik tais ruošiatės ją įsigyti, ar niekada iki šiol nebuvote vedlių dalyvis. Ar pavyksta, Silvija, mums pasidalinti? Taip, tik tai kviečiu visus mokytojus ekrane pasirinkti atsakymą ar pažymėti, nes dar turim virš 20 mokytojų, tai dar trūksta atsakymų ir štai jau daugėja. Kol kas didžioji dalis, daugiau negu 70% čia susirinkusių yra dalyvavę, bet jau šiuo metu licenzija nebegalioja, tai mokytojai jau turbūt yra mūsų bendruomenė pažįstantis ir susipažinę. Keli mokytojai yra, kurie turi galiojančią licenciją ir tada turim vieną mokytoją, kuris dar nėra dalyvavęs vedliuose ir tiesiog smalsumo vedančią prisijungė. Tai labai ačiū mokytojai, kad pažymėjote. Jo, visgi didžioji dalis tikrai yra mūsų pažįstami mokytojai. Tai labai gerai jūs vėl pamatyti. Ir tuos 4 mokytojus, kurie turi galiojančią licenciją jau dabar, Janina, gal taupo mokytojų laiką ir pakviečiam juos prisijungti kitą kartą. Silvija, tu esi tikrai teisi. Mokytojai, kurie turi šiuo metu galiojančią vedliuose licenciją, jūs tikrai turit galimybę savo paskyrose vedliuose tvarkaraštyje matyti, kad rugsėjo 20 dieną jums bus pirmas renginys vedliuose, tada jūs galite drąsiai jungtis ir jau išgirsti jums aktualią informaciją. O šiuo susitikimų metu labai sieksiu tada akcentuoti mokytojams tiem, kurie dar neturi vedliuose galiojančios licencijos, kaipgi kalbėti su vadovu, kokias galima finansų eilutes panaudoti ir pabandysiu jūs pamotyvuoti, kad norėtumėt ne tik tais jūs turėti vedlius ir dirbti su vedliais, bet kad ir pasidalintumėt su kolegiam ir kolegom, kaip yra lengviau ir laiką taupant naudoti vedlius būtent su mūsų pradinukais mokyklose. Ir žinoma, aptarsim visas atnaujintos programos galimybės ir papasakos mano kolegė apie atnaujinimus pačioj platformai, parodysim iš vidaus, kas keičiasi ir linko judame. Tai tikrai, pradedam. Akredituota programa, mokytojai, dauguma turbūt jau ir gavote pažymėjimus, bet naujieji mokytojai žinokit, kad vedliai yra akredituota programa ir reguliariai dalyvaujant, reguliariai taikant klasiai, mokslo metų pabaigoje, kiekvienas iš jūsų įgaus pažymėjimą, 70 akredituotų valandų ir darbas su vadovėliu, taikymas klasėje naudojant vedlių pratybas tikrai yra puikus tuo, kad bet kokiu metu iškilus klausimam, turit galimybę naudotis pagalbą. O pagalbą gaunat ir iš mentorių, kurios turit reguliarius susitikimus, ar paspaudus pagalbos mygtuką, užduodant klausimą, jum atsakys ne robotas, ne dirbtinis intelektas, bet mūsų komanda vedlių. Tad judėkim toliau ir noriu tikrai pasidžiaugti, kad mokytojai jūs jau turėjot galimybę pačiupinėti, padirbėti su vedliais, nes vedliai jau 4 metus, net 4 metus šiemet startuojam ir atvedam stiprinimą
informatikos jūsų mokyklose. Atnaujintas BUPA programos. Ugdymo turinio atnaujinimas. Žinau, kad kiekvienas pergyvenat, kiekvienas jau dirbat šituo klausimu ir noriu tikrai pasidžiaugti, kad pradinėme ugdyme vedlių programa puikiausiai padengia atnaujintą turinį. Turim visas bendrojo ugdymo programų gaires ir atitikmenis vedlių užsiėmimuose. Tad jeigu dirbate su vedliais, tikrai noriu paakcentuoti, kad turite geriausią sprendimą, aktualiausią ir inovatyviausią pamokų turinį. Ir mokytojai, žinau, kad mūsų vis dar renkasi į šį susitikimą, vis gausėja mūsų gretos, bet būtinai turite suprasti, kad jūs esat labai svarbus. Labai svarbus dėl to, kad šiuo metu praėjusiais mokslo metais su mumis mokėsi 2643 mokytojai. Ar jūs suprantat, kokia jūs esat įtakingi ir kokia stipri jėga? Jūs pasiekėt daugiau negu 40 000 vaikų. Mokytojai, tikrai jauskitės labai vertingi ir šią vėliavą informatikos neškite drąsiai, naudokite vedlių turinį. Nes vaikų jūs tikrai pasiekite labai daug ir didelę įtaką darote jų edukacijoje. Kiekvieną kartą bendraujam su mokytojais. Ir kągi mes išgirstam iš mokytojų apie vedlius. Tikrai nepasikuklinsiu ir susakysiu tai, kas mums labiausiai glosto širdį, kad mokytojai akcentuoja kokybišką turinį. Tai reiškia, mokytojai randa tą turinį, kurį gali taikyti klasiai ir kuris taupo laiką. Labai patogu yra integruoti. Pradiniam ugdyme žinau, kad tik tais dalis mokytojų turi atskirą informatikos pamoką ir tai jau tampa vis dažnesnė praktika mokyklose, bet dauguma iš jūsų integruoja. Tai pasaulio pažinimo pamoką skiria su technologijom integruoti. Tai labai džiaugiuosi, kad turinį skirtingai integracijai jūs randate vedliuose. Netgi mokytojai su vyresniam klasėm taiko. Ir visada labai siekiam turtinti ne tik mokytojų žinias, suteikti įrankius ir galimybės, kad mokytojai pajaustų, kiek technologijos gali jiem talkinti kasdieniam darbe, bet ir labai norim, kad tas įgytas žinias mokytojai iš karto taikytų klasėje. Tik reguliarus, kas savaitinis taikymas klasėje mokytojai jum atneša tą didžiąją naudą, kada vaikai technologijas pritaiko ir supranta, kad yra ne vartotojai, bet jie gali kurti technologijų pagalbą ir tikrai rasti džiaugsmą technologinėje kūryboje. Ir žinoma, visada kviečiam įsitraukti į pamokų planus, susiplanuoti, atnaujinti visi įrašai yra, atnaujintos programos, tad vedliai tikrai yra tuo pačiu metu koja neina su atnaujintu turiniu. Ir žinau, kad vaikai tikrai dirba su daug įvairių platformų, gal jūs net mokytojai dažnai įsitraukėte į savo pamokas. Norėčiau palinkėti kiekvienam. Būkit užtikrinti, reguliarūs ir sėslūs, nes mes vedliuose dirbam kasdien tam, kad jums suteiktumėm naujausią ir tikrai kokybiškiausią turinį. Tad nesiblaškykit tarp skirtingų platformų, linkiu sėsliai, užtikrintai laikytis pagrindinio kelio informatikos link. Ir taip užauginti iš pradinukų fantastiškus penktokus. O mes galim tikrai girtis, kalbėti, bet pačios pratybos ir darbai, manau, kur kas dažniau pasako, kaipgi yra iš tikrųjų. Tikrai pratybos tai yra įrankis skirtas kiekvienam vaikui. Jūs, mokytojai, jau tikiu, dažnas iš jūsų netgi yra išbandęs praktikoje, kad pradedant integruotą informatikos pamoką arba atskirą informatikos pamoką su vedliais, jum pristatant pamokos temą, tai reikia ar ant lentos, ar kita priemonė pasidalinti 4 simbolių koduku ir taip mokytojai, kiekvienas jūsų klasėje sėdintis vaikas savo kompiuteryje ar planšetėje atsidaro vedlių pratybas. Kiekvienas vaikas savo ritmu, savo tempu gali dirbti su vedlių pratybomis. Netgi vaikai su spec poreikiais, kurie yra ar tai lėčiau įsisavinantis informaciją, ar jiem prireikia daugiau laiko, jie taip pat ramiai prie savo įrenginio gali atlikti užduotis ir pasiekti sėkmės.
Netgi tie vaikai, kurie yra pirmūnai ir tarsi labai jau susipažinę su technologijom, jie savo tempu taip pat gali dirbti. Tad mokytojam taupom laiką ir padedam įtraukti skirtingų gebėjimų vaikus. Ir labai norim pasidžiaugti, kad mokytojai jau tikrai yra atradę naudas mūsų pratybose, nes taiko kasdienį praktikoje. Jūs turbūt klausite, kasgi tose pratybose ir kaip atrodo integruota informatika pamokose. Tai turime jums puikių pavyzdžių. Žemėlapis. Jau pradinėse klasėse vaikai susipažįsta. Yra teminė pamoka. Ir mes vedliuose, integruojant technologijas, galime žemėlapio temą kuo puikiausiai išdėstyti naudojant virtualios realybės modulį CoSpace. Vaikai, įsivaizduojat, visą gyvenimą atsimins, kaipgi jie braižė mokyklos teritorijoje žemėlapį, naudodami virtualią realybę. Turim tikrai daug skirtingų pamokų, temų, turinio. Noriu sugriauti mitą, kad su pirmokais technologijom dar negalim dirbti. Tikrai vedliuose rasite turinio ir jis netgi bus pažymėtas, tiks ir pirmokams. Tinka darbui su pirmokais, yra tokių užduočių ir patikėkit manim, kaip šauniai jausis pirmokėlis, kai ta jo zuikio ausytė pradės judėti. Jis jausis jau sukūręs praktiškai visą animaciją. Tai norės turbūt ir su tėvais pasidalinti ir sakys, kaip mokytoja jūs kietai mus išmokėt. Turim dar daugiau pavyzdžių. Turim taip, kaip fiziką galim su virtualia realybė suprasti. Netgi varlės gyvenimo ciklą. Štai jums puikiai pasaulio pažinimo pamoka, integruojant technologijas. Tada dirbtinis intelektas padės jums ir darbą su failais, su aplankalais. Čia yra esmė. Netgi jums dažnai mokytojai kyla klausimas, kurgi parsisiuntė į kompiuterį tas mano failas. Ne tik tais jums suteiksim pataisom, įmetam ir... Bet ir turėsim pirmokam skirtą subalansuotą turinį. Tai tikrai pasikartosiu, labai siekiam sutaupyti laiko ruošiantis pamokoms. Būkit reguliarūs, užtikrinti ir net norėčiau palinkėti tokio lojalumą, kad tiesiog imti ir naudoti. Kiekvienas iš jūsų savo kabinetuose dar be pasibaigiant mokslo metam turėjo tikrai jau praktikos dėl bendrojo ugdymo programų naujinimų. Visose pradinėse mokyklose informatikos gebėjimas tampa integruojamas į įvairių dalykų pamokas. Netgi matematikos įvertinimai tikrai gali ūgtelti, kai tam tikros temos yra integruojamos informatikoje. Ir pačiai mokyklai nutarus, informatika gali būti jau mokama kaip atskirų dalykų. Vakar pati lankiausi vienoje iš mokyklų ir turėjau puikų pavyzdį, kaip praktiškai kas savaitinėje pasaulio pažinimo pamokoje mokytojos veda pamoką su vedliais, integruojant informatiką. Labai norim tikrai akcentuoti, kad mūsų programoje, taip kaip ir nurodyta bendrųjų ugdymų programų naujinime, yra išskirtos 6 pasiekimų sritys. Tai yra tikrai tiek algoritmai, programavimas, duomenys, technologijų sprendimų, problemų sprendimas. Visa tai atrodo kaip burtažodžiai. Dėl to mokytojai, pasakysiu nuoširdžiai, taupykit laiką, neieškokit turinio atskirai internete, pasitikėkit mum, dirbam 4 metus, tai labai norim tikrai jums suteikti tą geriausią, kokybiškiausią laiką taupantį sprendimą. Ir saugus elgesys ne tik tais pradinukam, bet ir kiekvienam iš mūsų yra be galo aktualus vis mūsų skaitmeninėjančioje visuomenėje. Ir pamokos pagal BUPA. Labai norėsiu paprašyti, kad netgi mano kolegė, kai rodys platformą, kad parodytų, kur vedliuose turime puikius atitikmenis, juodo ant balto surašyta, kuri atnaujinta BUPA dalis atitinka vedliuose. Tai kiekvienas mokytojas gali rasti savo paskyroje vedliuose.
Ir kaipgi dabar mes galim užtikrinti, kad kiekvienas vaikas, nežinau, kad mokytojai jūs esate iniciatoriai, jūs jau šiandien atėjote į šį susitikimą, vedini smalsumo, dalis iš jūsų kaip tik nori sužinoti galimybės, kaip gali savo klasėje kiekvienam vaikui turėti šį turinį. Dalis iš jūsų gal tik tais pakviesti ar paraginti vadovo prisijungę, bet žinokit, kad vedlių pagrindinis tikslas yra pasiekti kiekvieną vaiką. Tikrai norim paneigti mitą, kad technologijos tik berniukam, kad mergaitėm nepatinka, nereikia. Tai yra mitas. Tiek mergaitės, tiek berniukai. Netgi nuo gyvenamosios vietos. Ne tik tai sostiniai svarbu tas geras skaitmeninis gebėjimas, įgūdžiai, bet ir mūsų mažose miesteliuose, mokyklose su jungtinėm klasėm. Mokytojai tikrai siekiam, kad kiekvieną vaiką galėtumėm praturtinti bazinių įgūdžių, technologijom, ne tik skaitimas, rašymas, bet jau ir technologijos ateina pas mus. Taigi, kaip įsigyti licenciją? Žinau, kad dalis iš jūsų mokytojai kalbat su vadovais ir vadovai vis atsako, nėra lėšų, išleidom visus, skiria mažiau pinigų šiais metais. Tikrai taip nutiko. Bet vedliai yra labai lankstus. Labai norim, kad turėtumėt geriausias sąlygas. Dėl to gali pati mokykla, netgi kiekvieną dieną kalbant su vadovais, siūlau ir kalbu vis tuos pačius aspektus, kas padeda įsigyti licencijas. Gali mokėjimas būti dalimis. Tai yra nutarta ir pažymėta mūsų sutartyje su įstaigomis. Tai gali būti kvalifikacijos kėlimo lėšos, nes vedliai yra pažymėjimą išduodantis ir tikrai stengiamės jūs mokytojai turtinti žiniomis. Skaitmeninės priemonės. Pratybos, mūsų pratybos, visas skaitmeninis turinys yra būtent subalansuotas klasiai. Labai norim rasti geriausią būdą. Netgi vakar susitikimo metu su vadovais kalbėjomės ir viena mokykla tikrai nuoširdžiai pasidžiaugė, kad rado rėmėjus. Tai reiškia, alternatyvios lėšos vedlių licencijom ateina jau ne iš savivaldybės, ne iš mokyklos biudžeto, bet tiesiog asmenys yra suinteresuoti, kad toje mokykloje vyktų fantastiškos technologijos pamokos. Tai informatika labai svarbu. O jūs, mokytojai, jau tikrai didžioji dalis žinot, kągi gauna mokytojai, mokyklos, klasės, kai dalyvauja vedliuose. Informatikos turinys. Nuolatinė pagalba. Labai noriu paakcentuoti, kad nuolatinė pagalba tai nėra, kaip ir sakiau, automatizuota, robotizuota. Žmogiškasis indėlis yra didžiulis, tiek praktiniuose užsiėmimuose, tiek įrašus patogiu metu galite peržiūrėti, konsultacijos ir visada pagalbos mygtuke gauti išsamų atsakymą greitu metu. Dabar labai noriu tikrai paprašyti mokytojų dėmesio. Pastarąsias 19 minučių aš kalbu apie vedlius. Pristatau jum iš dūšios ir tikrai nuoširdžiai, nes pati jau dirbu 3 metus vedliuose ir tikiu tai, kokį pokytį mes kuriame Lietuvos mokykloje. Turime įvertinimą, turime pasaulinį įvertinimą ir tikrai labai didžiuojasi, kad Lietuvos mokytojai suteikia galimybę tapti viso to dalimi ir birželio mėnesį vedliai tapo geriausių sprendimų pasaulyje. Mokytojai, turime geriausią sprendimą pasaulyje, kurį sukūrėm Lietuvoje ir vis dar kuriam su jumis, su mūsų Lietuvos mokytojais, su jūsų praktika, su jūsų taikymu, su jūsų įžvalgom. Tai tikrai mokytojai, paplokit savo per petį ir pasakykit savo valio, nes ačiū jum, kad turim šitą galimybę ir esam pasaulį pamatyti, pripažinti ir tikrai tokią švietimo karūną užsidėję, kad esam maži Lietuvoje, bet pasaulis girdi apie mus. Tai tikrai švietimo bendruomenė turėtų būti labai svarbu, kad vedliai yra pripažintas geriausių sprendimų pasaulyje. Ir tada įkvėpti tos geros emocijos galim pastrateguoti, kokie bus ateinantys mokslo metai. Dalis iš jūsų jau yra dalyvavę vedliuose ir pagal jūsų paskyras turėjusias mes matome ir šiais mokslo metais jums siūlysime kitų ateinančių turinių modulių užduotis, pratybas. Nuolatos judame į priekį, nuolatos atnaujiname programas. Tad labai kviečiu
grįžti prie pradmenų, ką siūlo vedliai, tai būtent yra suprask, išbandyk ir tikrai turim temų žemėlapį ir šiemet augsim, turėsim papildomus modulius ir norim tikrai, kad jūs pradinukus suruoštumėt, o informatikos mokytojai nuo 5-8 jau judėtų tikslingai į dar didesnės informatikos platmes. Ir finalizuojant mano pristatymą, labai noriu akcentuoti, kad kiekvienas mokytojas, turėdamas aktyvią licenciją savo paskyrą vedliuose, metus pradeda su 2 temų moduliais. Viso kviesim jūs įgyti pažymėjimą 70 akademinių valandų už būtent išmoktas naujas pamokas. Tikrai labai svarbu yra mokymosi aktyvumas. Matuosim ir stengsimės, kad mokytojai tiek pats išmoktų tų pamokų, tiek pravestų vaikams. Nes tik tai dar kartą galiu pakartoti, kad reguliarus taikymas klasiai tai yra pats natūraliausias ir pats geriausias būdas tikrai užtikrintai vesti tą informatiką. Ne tik prabėgom pažiūrėti, ar esant progai išsirinkti ypatingą pamoką ir ją pravesti. Reguliarus taikymas. Jums ir pačiai bus labai labai malonu, kai žinosit, kad kiekvieną savaitę tuo metu skirsit laiko vedliam ir žinos kiekvienas mokinys, kad tą dieną, tą pamoką eis prie kompiuterio daryti kūrybiškų savo projektų, kuriais galės dalintis. Dalintis su tėvais, su bendruomenė, dalyvauti olimpiadose. Tai labai norim pakeisti požiūrį iš to tokio laiko stokos, informacijos srauto į laiko taupymą. Kad mokytojams nebereiktų improvizuoti, kad pratybos tikrai leistų suprasti, kad tai yra kūrybiški sprendimai priėmami pačių vaikų ir labai norim matyti į kiekvieną klasę. Dėl to čia ir dirbam mes kiekvieną kartą, kalbam su mokyklų vadovais ir kartais per vadovą ateina padrąsinimas mokytojai imtis, o kartais patys mokytojai nori, sako labai noriu, bet yra tas trukdys. Tai labai noriu tikrai pakviesti kartu įveikti tos 3 mitus, kada ir minėjau, kad mokytojai tikrai nedrąsiai startuoja su pirmokais, tai vedliai paneigia tai, nes turim pirmokams skirto turinio, kad ir kaip vaikučiai dar mažai skaitytų, ar tikrai lėtai susigaudytų su turiniu skaitmeniniu. Iš lėto, ramiai. Tikrai turim galimybės pakviesti kiekvieną iš jūsų, dirbantį su pirmokais, startuoti su vedliais. Neturėjimas kompiuterio. Žinau, kad mokytojas jau konkuruoja tarpusavyje, kas pateks į informatikos klases ir atsives savo vaikus prie kompiuterių. Labai skatinu rugsėjo pradžioje išsakyti aišku norą administracijai ir netgi tvarkaraščiuose, kiek galima pasistengti užimtumą užpildyti, kad tik tie kompiuteriai nedulkytų ir tikybos pamokų informatikos klasėje nevyktų. Ir netgi mokykla neturi pinigų, kreipkitės į mus, išsakykit poreikį, parašykite elektroninį laišką, registruokitės, pasistengsim rasti geriausią sprendimą. Jeigu mokyklos vadovas sako, kad nėra pinigų, tai aš tada apsiemu galimybę paskambinti švietimo skyriui ir visai savivaldybei suieškoti pinigų. Mums mokytojai labai svarbu jūsų poreikis. Tai būkit drąsūs, norėkit turėti geriausią turinį savo vaikams. O dabar noriu pakviesti perimti mikrofoną savo kolegę Silviją ir pasidalinti, kaipgi atrodo iš tikrųjų ta mūsų tiek išgirta platforma. Ačiū labai, tai sveiki visi. Tik tai skatinu, kad jeigu yra klausimų, tai rašykite pokalbių lange, ten rasite ir nuorodą registruotis tam poreikiui, tai licenzijai, ką Janina ir kalbėjo. Ir dabar pristatysiu platformą, tik dar kartelį akcentuoju, kad jeigu yra mokytojai, kurie jau dabar turi galiojančią licenciją, prisijungėte prie mano vedlių ir matote, kad viskas prieinama, licencija aktyvi, tikrai negaiškite laiko, atsijungkite ir lauksime jūsų rugsėjo 20 dieną, nes ten bus mūsų startas, kur viską detaliai paaiškinsime, o šiandien aš pristatysiu platformą, bet tikrai ne taip detaliai, tokią esmę, kaip mes padedame tiems mokytojams kuriant ar ne su vaikais klasėje. Tai kiekvienas mokytojas pas mus gauna prieigą prie mano vedlių platformos, kuri atrodo štai taip.
Čia randate, jeigu esate pirmą kartą, žinom, kad yra mokytojai, kurie niekada nedalyvavo vedliuose, tai jau per tiek metų patirties mes tiesiog girdime iš pačių mokytojų, kad jiems svarbu toks vientisumas ir kad patys drąsesni būtų taikant klasėje su vaikais, pradėti nuo esminių pagrindinių modulių, kurie yra skaitmeninis raštingumas ir Scratch 1. Scratch yra programavimo įrankis, tai čia yra toksai jūsų 1 metų takelis šie 2 moduliai. Visi kiti mokytojai, kurie tęsėte ir jau turėjote iš anksčiau vedlių licenciją, tai žinokite, kad jūsų visi pasižymėjimai, kurie buvo padaryti iki šiol, jūsų išmoktas progresas niekur tikrai nedingo, tiesiog ta jūsų platforma šiuo metu yra, taip mes vadiname, užšaldyta. Ir jeigu jūs pratęsite licenciją, tai viskas bus toliau aktyvuojama ir galėsite tęsti, prieisite tiek tą turinį, kurį išmokote iki šiol, tiek bus papildoma naujais moduliais. Tų modulių mes turime štai tokį sąrašą. Ir tęsintys mokytojai, kurie esate išmokę skaitmeninį ir Scratch 1, va šiuos 2 modulius, tiesiog matysite tokią žvaigždučių sistemą šiais jau mokslo metais, galėsite patys pasirinkti, kokius modulius mokytis. Ir mes tikrai turėsime tokias rekomendacijas jums, kur tęsti toliau ir panašiai, bet jums tikrai pasitikim jau, kad mokytojai visgi patys geriausiai pažįstate savo vaikus ir žinote, kokiamis temomis jums geriausia mokytis. Tai tas visas temas ir rekomendacijas mes jums pristatysime rugsėjo 20 dieną, papasakosime, kaip pasirinkti pagal vaikų amžių, gebėjimus, nuo kurių modulių startuoti ir kokias temas mokytis. Ir jums reikės pasižymėti, išsirinkti tuos rekomenduojame 2 modulius per mokslo metus žvaigždutėmis ir tuomet jie atsiras tokiu principu tiesiog jūsų viršuje. Štai čia ir matysite tuos modulius kaip pagrindinius, bet galėsite pasiekti ir anksčiau išmoktus modulius, jie tikrai niekur nedings. Kas vyksta toliau, tai tikrai įėję vieną iš modulių rasite pamokas, jos atrodo štai taip, mes esame sudėlioję pagal tokią metodiką, suprask ir išbandyk, tai pats susipažinimo su tema ir praktikos dalis trumpa ir paskui jau kurk konkrečios kūrybinės užduotis. Ką mokytojai labiausiai mėgsta, tai ir naudoja, ir tikrai mes tobulinsime per šitos mokslo metus funkcionalumą, tai Janinos išgirtosios pratybos. Jas rasite kiekvienoje pamokoje viršuje. Pamokoje taip pat rasite ir aprašymą vaizdo įrašus, kuriuos taip pat atnaujinsime ir juos galėsite rodyti vaikams, nes irgi išgirdome iš mokytojų poreikį, kad tuos įrašus mokytojai kartais dalindamėsi ekranu rodo vaikams ir seka pažingsniui su vaikais. Tai stengiamės labai, kad iki rugsėjo turėtume jau tuos įrašus ir mentoriai jūs pasitiks tokio nuotoliniu formatu, tuos įrašus galėsite rodyti vaikams, stabdyti ir judėti patys savarankiškai savo tempu. Tai reiškia, kad pirmamečiai mokytojai, kurie prisijungia, turi labai konkrečius, aišku, tvarkaraštį su mentoriumi, nes žinome, kad reikia daugiau pagalbos. O tie, kurie jau jaučiatės trupučiuką įgudę ir tiesiog, nežinau, gal 4 metus turim besimokančių mokytojų, kurie, jeigu pratęs licenciją, tai mokysis 4 metus, tai tikrai jūs jau jauskite drąsiai, esate savarankiškesni mokytojai ir labiau, manau, pasitikit savo jėgomis. Na ir kaip veikia tos pratybos, tai tiesiog paspaudę ant pratybų, jums sukūrus klasėje yra sugeneruojamas tos pamokos pratybų unikalus kodas, kuris yra iš 4 raidžių. Ir kas vyksta pamokos metu, tai jums reikia padiktuoti šį 4 raidžių koduką vaikams ir tuomet vaikai prie savo įrenginių, aš tai jūs pasistumdysiu Zoom langus, tiesiog įveda tą 4 raidžių koduką, prisijungia prie mano.vedliai.lt, kaip kad jūs jungiatės, tiesiog jūs jungiatės kairėje, vaikai veda į pratybų dalį dešinėje, spaudžia atidaryti ir patenkate į pratybas būtent tos pamokos pažingsniui, kur irgi vaikai gali rasti įrašą, pavyzdį, projekto nuorodas, dėl to, kad, pavyzdžiui, pirmokams tikrai yra sudėtinga susivesti patiems nuorodas, tai tiesiog reikia spustelti ant jų ir pažingsniui visas tos pamokos planas vaikams yra pateikiamas pratybos. Naujiena, ką galbūt irgi ne visi mokytojai, kurie nebesimokė paskutinius metus nematė dar, tai pačioje pabaigoje pratybų esame pradėję funkcionalumą, kur vaikas tiesiog pasižymi savo vardą, tiesiog įveda vardą. Čia jau, jeigu bus įvedę anksčiau, tai irgi matysite, kad iš sąrašo galės pasirinkti ir pasidalina, kuo sukūrė. Tai šio projekto rezultatu. Pavyzdžiui, čia darė su Scratch kažką, tai Scratch'as turi tokią nuorodą, unikalią kiekvieno vaiko projekto sukūrimo nuorodą, tai tiesiog pasidalina tą nuorodą čia, paspaudžia dalintis
Ir tuomet mokytojas mato savo platformą, jau prisijungęs prie savo paskyros, savo klasėje, o aš turiu tokią testinę 2A klasę susikūrusi prie šios pamokos ir matys, kad tą pamoką ar konkrečiai padarė tiek ir tiek vaikų, man trupučiuką užstoja, atsiprašau, tarkim, algoritmas įveikiai tą pamoką, kurią jums rodžiau, panaudojo 13 vaikų. Spaudžiate pažiūrėti mokinių darbus ir matote, kad pateikė tam tikras mokinys vardas ir tą nuorodą, būtent tą rezultatą darbo, kurį sukūrė. Tiesiog galėsite paspausti tai daryti ir matysite, kągi vaikas padarė, tokį galutinį rezultatą tos pamokos. Tai čia naujausia dalis, kad tiesiog mokytojams irgi išgirdome, kad kai kuriems mokytojams svarbu matyti, kągi mokiniai sukūrė, kai kurie pratybas mokytojai duoda vaikams namuose daryti, kaip namų darbą, tai tikrai čia jūs kiekvienas nuspręskite, kaip jums patogu, bet pratybas mes matome, ką Janina minėjo prieš tai, kaip tokį įrankį ir būdą palengvinti darbą klasėje, taupant jūsų laiką, nes jūs mokytoja būna tik tai viena, turbūt, o mokinių daug, mokiniai juda skirtingais tempais, tai kad tas pratybas tobulinti iki tokio lygio, kad tai būtų visiškai asistentas ne tik patiems vaikams atlikti sėkmingai projektą, bet ir jums pamokos metu pagalbininkas, ar ne? Tai jas vystysime ir tikrai lauksime jūsų grįžtamojo ryšio, kaip aš sakau, pabandyti bent vieną kartą pratybas, visus būtinai kviečiam, tiesiog įsivertinti, ar tikrai palengvina tą darbą, nepabandžius nesužinosim. Tai turbūt tiek apie pratybas ir visus funkcionalumus detaliai, kur ką rasti platformoje, pristatysime dar kartą kartuoju rugsėjo 20 dieną, kai jau prisijungs visi aktyves licencijas turintys mokytojai. Tai ten bus detalus toks platformos turas, kur paaiškinsime, kaip viskas veikia ir panašiai. Ar yra kokių klausimų? Tikrai pokalbių lange kol kas mokytojai kantriai laukia turbūt laiko skirto diskusijai, nes jau mūsų dalis iš vedlių tikrai yra besibaigianti, bet mokytojai noriu pakviesti dabar jau įsijungti tiek kamerą, tiek mikrofonus. Visada susitikimo metu smagiausia dalis yra pamatyti jūs, nes mudvi dabar su Silvija tikrai tokiu monologo principu pristatėm ir labai smalsu būtų išgirsti klausimus iš jūsų. Žinau, kad su klausimais startuoti gal ir nėra drąsu, bet labai būtų tikrai smagu pasimatyti gyvai su jum mokytojai, tad įsijunkit kameras, pažiūrim, kokie įdėgiai po vasaros, kas kabinetuose, kas iš namų jungiasi, nes jau tikrai pastarąsias 2 savaitės vis skambina mokyklų vadovam, tai mokyklos vadovai iš įvairiausių pozicijų, bet tikrai jau kalba apie tai, kad laukia grįžtančių jūsų mokytojų ir pasitarimo metu nubalsuos, kiekgi mokytojų licenzijų įsigyti. Ar turim mokytojų, kurie jau turi licenciją ir vadovas sakė, all in, dirbam su vedliais. Kaipgi mokytojai? Ar kas gali pasidalinti savo patirtim, kaip sekasi su vadovais bendradarbiauti dėl licenzijos? Aš norėjau paklausti, aš neturiu licenzijos, kaip man jie gauti, man pasibaigus. Aha, tai mokytoja tikrai drąsiai galit užpildyti registracijos anketą, pasidalinsim ir pokalbio lange aktyvę nuorodą dėl vedlių įsigijimo licenzijos, nes licenzijas dabar tikrai skiria mokytojam ir mokytojų toks laipinimas, pati pradžia vyks iki rugsėjo 15 dienos. Nežinom, kad pirmos savaitės mokyklose būna rock'n'rollinės, tai tik tai startuosim rugsėjo antroje jau pusėje, 20 kviesim į pirmą renginį ir pradėsim mūsų užsiėmimus. O jūs prašymą negalite atsiųsti, kokį užpildyti čia reikia? Taip, tai pasidalinsim po viso renginio, dar elektroniniu paštu laiške atsiųsim su aktyvia nuoroda, būtent registracija licenzijom. Nes jeigu aš vasarą, pavyzdžiui, buvau užpildžius, išsiuntus savo dokumentą išsilavinimo, tai vis tiek dabar dar pakartoti reikės. Aha, tai jūs, Aušra, dalyvavot ETECHO projekte kursuose 8 savaičių, ar teisingai? Aha. Taip. Ten komunikacija tikrai yra jau skirtinga, jau tie mokytojai, kurie dalyvavo 8 savaitės, tikrai yra didžioji dalis norinčių tęsti, tai jūs sekit savo komunikaciją, nes dabar šis renginys yra apie vedlių licenzijas visus metus. Aha. ETECHas organizuoja tą trumpalaikį 8 savaičių, o vedlių licenciją, jeigu norisi turėti, jūs esat pradinių klasių mokytoja? Taip.
oi, tai jums tikrai linkėčiau įsigyti pilną metų apimties trukmės licenciją, nes pratybos vaikam. Tai yra tikrai mūsų pagrindinis tikslas, kad kasdieniai praktikoje, kas savaitiniai praktikoje turėtumėt pratybas. Tai žinot, ir turinio apimtis kita yra, ir temų gausa. Tai tikrai pasitarkit, jeigu yra galimybė, kviečiu jūs naudotis vedlių licenciją. Taip, tai dabar čia jūs atsiųsit prašymą ir aš turėsiu užpildyti, taip? Taip, galėsite. Taip, viskas po renginio, taip? Taip, po renginio atsiūsime ir įrašą, tai galėsit dalintis ir su kolegom, bus viskas tikrai aiškiau. Gerai, ačiū labai. Ačiū jums labai, Aušra. Mokytojai, ar turim kuris nors, ar gali pasidžiaugti išskirta informatikos pamoka šiais metais? Ar kas nors turės išskirtą atskirą informatikos pamoką? Labą dieną, mes norim pasidžiaugti, kad Šakių rajono savivaldybė nupirks licencijas ir bus atskira kaip pamoka informatikos. Jau turi tokį sprendimą mokykloje? Net rajono savivaldybėje turim tokį sprendimą ir mokykla jau paruošusi mums kaip atskirą pamoką skirti pradinių klasių mokytojams. Fantastika. Mokytoja Daina, esat puikiausias pavyzdys likusiai Lietuvai. Kaip Šakiai tvarkosi ir tikrai skiria dėmesį informatikai. Labai tikrai Šakiais bendradarbiaujam ir džiaugiamės, kad koja kojan tiek su Vilnium, tiek su Klaipėda, nes šios savivaldybės turi strateginiuose planuose, tikrai prioritizuoja informatiką ir supranta teikiamas naudas. Ar dar kiti mokytojai turim išskirtą informatikos pamoką? O gal kuri mokytoja gali pasidžiaugti, kad per vasarą mokykla įsirengė kompiuterių klasę? Kaipgi su informatikos kabinetais? Ar dar jaučiamas stygius mokyklose? Ar jau... Jūs turbūt mokytojai visi susijungia iš savo kabinetų. Žinau, kad pradinių klasių mokytojai rūpinasi ir klasių dekoru ir skaičiuoja, kiek kompiuterių yra dar gyvų po vasaros likusių. Tai bet kokiu atveju, tada labai noriu, kad skirtumėm kelias minutės jūsų klausimai. Tai gali būti ir apie licenciją, ir apie turinį, apie atnaujintas programas. Ar turime dar kokių neatsakytų klausimų? Turim. Sakykit drąsiai. Galit visada mus pasiekti ir elektroniniu paštu, laiškais arba parašyti pokalbių langą. Nes šiandieną mūsų susitikimas yra toks tikrai skirtas pasidalinti gerą žinią, kad vedliai startuoja 4 rugsėjį, kad turim pilnai atnaujintą programą tinkančią pagal BUPą ir dabar sekantis jūsų žingsnis, tai jau gautuose elektroniniuose laiškuose kviesim jūsų registracijas pildyti. Taip, ar turit klausimą? O dokumento jokio nereikės atsiųsti jums? Ne. Dokumentai tai tik tais po registracijos, tai susitarsim jau pagal projekto gaires po registracijos. Svarbiausia surinkti mum mokytojų poreikį ir suprasti, kurie norėsit iš jūsų dirbti ateinančiais mokslo metais su vedliais. O kurią valandą galvojat, kad bus visą laiką vedlių šitą? Labai geras klausimas, bet žinokit, šią akimirką negaliu dar atsakyti, nes startuosim dar tik tai už kelių savaičių, dar komandos yra formuojamos, tai greičiausiai, kaip ir visada, mūsų paskyrose mokytojai randa savo tvarkaraštį ir tikrai patogu kiekvienam matyti sugeneruotą būtent jų asmeninį tvarkaraštį, kada skirti laiko ir jungtis į užsiėmimus. Labai kviesim visada žiūrėti, turint galimybę vaizdo įrašus ir dalyvauti pagal galimybę. Tuo vedliai ir tikrai auga, kad norime ne tiek, kiek pritraukti mokytoją, apsunkinti, įdėti dar kelias valandas Zoom'e, bet norim taikymo klasiai. Tai dėl to labai kviesim tikrai drąsiai naudoti pratybas ir kuo daugiau rodyti tų įgytų žinių klasėje su vaikais.
O šiandien noriu tada padėkoti už visą susitikimą, už skirtą jūsų laiką. Jeigu kils klausimų, visada galit rašyti elektroniniu paštu mum ir dabar tikrai kviesiu jau pildyti registracijos anketą, kad galėčiau kontaktuoti tiek su mokyklos administracija, tiek pasirūpinti, kad turėtumėt geriausias sąlygas visus metus vesti informatikos pamokas. Tai ačiū jums tada, gražios dienos, žinau, kad dar tik dienos pradžia, tai geros energijos ir pasimatysim pamokose. Ačiū labai. Iki. Iki.